treneri, jūsų komentaras? Nu ką, komentaras po visų tų, kaip sakant, mūsų pertraukų viso čia įvyko tie visi dalykai. Aš galvoju, vienas iš pirmųjų galiu pasakyti, mes matėte ir mūsų komandą labai tą palaikymą Ukrainai. Ir aš galiu pasakyti, kaip bebūtų, kokiam komandom mūsų komandai taip kažkaip tikrai labai priima tą labai arti. Nepasakyčiau, kad čia rezultatam, kaip sakant, bet aš tikrai noriu nuo savo komandos tikrai pareikšti tą, kaip sakant, palaikymą visai Ukrainai, visam tam karui. Tai čia baigtųsi, nes, sakau, čia kas darosi. Ir aš manau, visiems yra sunku. Ir treneriam, kurie kažkiek ar prie to kažkur buvę, ar žino, kaip sakant, mūsų laikų. Taip kad, vienu žodžiu, laikytis visiems. Sunku išlaikyti tas šaltas galvas tiek treniruočių metu, tiek per rungtynės? Žinokit, pasakysiu, nežinau, aš manau, mes iš vis lietuviai esam tauta, manau, iš visų, kur mes labiausia, manau, širdyse palaikom. Aš nesakau, kad kitos, bet taip žiūrint ir bendraujant, tai aš manau, nu, kiek tenka, kai tenka tikrai mes ir mūsų komandui, tai tas labai jaučiasi, nes aš jaučiu, kad, kaip sakant, nebūna šiandien, sakau, vat, negali nei ką sakyti, išeinant ten, reguliuojam ant sekmadienio, vaikai tokie atvažiuoja, kad rungtynės, aš ir pas čia gal truputį, bet sakau, čia negal truputį, nereikia nurašyti kokie gali 10-20%, bet aš manau, tas nusiteikimas ir toks buvo pradžia rungtynių. Kažkaip mes išėjom tokį visai kitokį. Bet dabar, kas liečia krepšinį, galima sakyti, nu, nežinau. Aš tai galvoju, žinot, mes tokį, sakau, mums tos rungtynės tokį mėtyti, vietyti. Vienas langas, dabar nežaidėjom sausį, čia 3 savaitės, čia iškrito, mes vėl tik 2 rungtynės žaidėjom. Mes dabar žaidėjom realiai per mėnesį daugiau 2 rungtynės. Nes vienos buvo atkeltos, tai žaidėjim 5 ir 17 per visą mėnesį. Nu ir vėl va taip ir jaučiasi vėl ta, kad komanda, mes lyg tai žaidėjim jau tas rungtynės kokias 3 gerai ir matosi, kad nu mes iš vis, aš kodėl pasakysiu, kad jaučiu, kad viskas, kaip sakant, įsiblaškė viskas, nes nuo šiandien jūs žiūrėkit, nu man nesavęs garbės žodis gaila, aš paimu paprastą tokį dalyką, nubraižau, mes išeinam viską atbulai padarom. Ir jie tą dalyką mato ir sakau, nu, netgi, nu, nežinai, ką padėt. Pas paėmė įsijauti, pas pridarai klaidų, įsivėlį į tą, kaip sakant, žaidimą. Tai, aš sakau, čia aišku, nepasteisinimas, bet mes galim pralaimėti. Ir aš manau, pagal sąstatą ir visą dalyką mes tikrai esam silpnesnė komanda. Bet mes tikrai galim kautis. Manulė, Komto ir Palacios, o plius minus tie rodikliai yra vos po -5. Čia parodo, kad, na, pritruko suolo. Tai, aš, žiūrėkit, yra tas dalykas. Nuo suolo, kaip sakau, leidi žmogų, tai nuo suolo išeidamas žmogus, jis turi, pavyzdžiui, parodyti tą, kad tu nori užimti to žmogaus vietą. Nu, pavyzdžiui, jei nesužaidė startė, koks žaidėjas, tai tu išeini, kovoji. Mes realiai, jeigu tai paėmus ant keitimo, turim Andersoną ir turim šiai minutėj, jeigu taip, gal Justą. Tai Justui, kaip ir, kaip sakant, jaunam žaidėjui nieko negaliu pasakyti Ramanauskui, bet, nu, blemba, Andersonas, nu, negali išeiti žmogus, nu, aš net video rodom, nu, netgi žmonės, kai grįžta atgal, tai jeigu šiandien Zdanavičių, irgi savo Zdanavičių, tu žaidi 5 minutės, galas koks bebūtų, bet tu turi bėgti, aš matau, jie bėga, kad ir 25 taškai reikia kautis, manau. Sakau, nu, nežinau, gal aš čia sakau, truputį įsibėliu į tas kalbas, gal kažkas ne taip, bet, nu, negalime taip žaisti. Apie papildymą yra dar kažkokių minčių? Mes šnekam, nes, nu, žiūrėkit, nenuvertindamas nieko savo žaidėjų, mes, žiūrėkit, 3-4 pozicijoje turim Laklaną, Kozį ir Kisielių. Kaip aš sakau, vienas patyręs veteranas, kitas jaunas labai, o trečias iš kažkur atvažiavęs. Ką sakau, bet esmė yra ta, kad ta pas mumi labai tuščia vieta, nes mes, Andersonas mums, mat, ant greito dadeda, nu, jis man, realiai suprašiau, jeigu žmogus da gynyboje atidirba, ten gali kelis taškelius, bet nei to, nei to. Jau labai senai sužaidė, galiu pasakyti, rungtynės ir buvo čia traumų, žaisdavo po 20. Mes žiūrim, tikrai žiūrim, nes, nu, yra sunku, vienas yra dalykas, kai treniruotėjai turi, imam su jaunimu, tuo visų pilnaverčius, kokie 8 žaidėjus ir 2 jauni.
Ir tu matai, kai tu atidirbinėjai, tos klaidos visą laiką būna iš tų, aišku, jaunesnių žmonių. Ir manau, kad tai yra sunku būna tiem patyrusiem žaidėjams, nes nu, va, tas neišėjau, vėl treneris stabdo, vėl per naują, vėl kažką darom. Nu, tokį, sakau, nu, labai, žinot, kas blogai, kad faktiškai tą pradedi išnekėti, kai pralaimi tokias rungtynės. Bet kažkodėl mes, kai buvom, pavyzdžiui, sausį, Žalgiris, buvo tikrai gerų rungtynių. Mes visas rungtynės išvykoje laimėjom. Mes nu, tikrai, tai aš sakau, aš tai nurašyčiau tą, aš manau, į tas didelės visą laiką, sakau, didelės tas tokias spragas laike. Mes Lietkabelis žaidė 20 dieną, na, aišku, 17, bet vis tiek, nu, jie daugiau patyrusių žaidėjų. O čia, sakau, nežaidė dvi savaitės. Vėl paskui, vėl atvažiuoja iš langų tie žaidėjai, sunku. Aukšto meistriškumo žaidėjams yra, aukštesnio meistriškumo žaidėjams įeiti į komandą po tokių, kaip sakant, laisvų langų, ten yra daug lengviau. O tiem žmonėm jaunesniem reikia apžaidinėti. Nu, jau čia pripasakau viską. Ačiū. Hello, coach, so your comment. Before the game, I was a little bit afraid because that was game after KMT final. We didn't have any practice together. Some guys came out of after the COVID. Some guys were with the national team, but today we played first of all good in defense, and after that in offense we shared the ball and we make some shots. It was after that was everything easier. Treneris sako, kad prieš rungtynės šiek tiek nerimavo, nes tai buvo pirmas mačas po Karalius Mindaugo taurės finalo. Kartu nebuvo treniruočių, kadangi vieni žaidėjai grįžo po COVID-o, kiti atstovavo rinktinėms. Sako, bet šiandien gerai sužaidėm gynyboje, nuo to ir buvo geras puolimas, gerai dalinomės kamuoliu, susikūrėm geras situacijas ir viskas pavyko puikiai. Could you say that this break was useful for your team to get rest a bit? Yes, but you know that after KMT, the Giedraitis, Dovydas and Chris, they were national team, and second day they were positive. Gagis didn't play KMT, he was also positive. Radičević still is out, he will not play in Klaipeda also. Kaspars and Panos, they were with national team, so I cannot say that was useful, at least, how to say, we have some break. Klausimas buvo, ar petoka buvo naudinga, treneris sako, na, negalim sakyti, kad buvo pernelyg naudinga, vieni sirgo, kiti buvo traumuoti arba žaidė savo rinktinėse, sako, taip, galime šiek tiek palisėti, bet tai nebuvo kažkas labai ypatingo. And can you describe more a bit Nikola Radičević's situation? It's, that spot is very painful and made everything what we must do to check him. It's look now that everything will be okay, but he still feel a big pain and at the moment he's not able to practice. We will see how situation will go. Klausimas buvo apie Nikolą Radičevičio traumą. Treneris sako, kad jam skauda, jis negali treniruotis, tyrimai nieko blogo nerodo, bet kol kas negali dirbti, žiūrėsim, tikrinsim situaciją.